Šimtus metų airių valstiečiai turėjo nuomoti žemę iš dvarininkų. Vienas jų sieks svajonės – turėti savo. Likimas jam atsiųs moterį, kuri trokš išsivaduoti. Jie pabėgs toli nuo namų – į Ameriką. Ieškoti laimės ir siekti tikslo. Bet viskas turi savo kainą. Net ir svajonė. Romantinė istorinė drama – Tolimas kraštas. Sekmadienį. 22 val. Per LRT televiziją.